Brangūs Los Santos gyventojai. Šiandien aš, LSPD atstovė High Command Olivia Smith, kreipiuosi į Jūs, kadangi po paskutinių praneštų naujienų gan stipriai nukrito visuomenės pasitikėjimas mūsų Los Santos pareigūnais. Iš tiesų, mūsų pareigūnų ryšys su visuomenė niekada nebuvo labai viešinamas bei prieinamas, tačiau mes jau susitarėme su naujienų atstovais, kad galėsime pasidalinti savo darbo pasiekimais bei kitomis jūs dominančiomis temomis. Šiai dienai jūs turbūt visi jau esate peržiūrėję vaizdinę medžiagą nuo anoniminio asmens, kuris teigia, kad pareigūnas vartoja narkotikus pamainos metu. Buvo pateiktas taip pat ir garso įrašas, nors ne toks, koks jį pasiekė LSPD, tačiau bet kokiu atveju visuomenė jis pateiktas buvo. Na, to įrašo versija buvo pateikta ir mūsų departamento High Commandai, mano kolegijai Chloe Cooper, kuri teigia, jog narkotinių medžiagų vartojimas yra prilyginamas korupcijai. Noriu pranešti, kad ne, tai nėra savo padėties išnaudojimas savo asmeniniams tikslams, todėl tai nėra korupcija, tačiau už tai gresia gan didelės drausminės nuobaudos visiems valstybės tarnautojams be išimčių. Departamente nuo šios žinios gavimo buvo vykdomas labai išsamus ir ganėtinai ilgas tyrimas, bei imtasi visų reikalingų priemonių, kad pareigūnas savo tiesioginių pareigų tuo metu neatliktų. Po kurio laiko pareigūnas buvo suspenduotas nuo tarnybos ir jos vykdyti negalėjo. Taip pat jis buvo nubaustas ir kitomis drausminėmis priemonėmis. Pranešimo gavimo dieną jam buvo atlikti visi reikalingi medicininiai testai, psichotropinių medžiagų pėdsakam atrasti ir visi tyrimai buvo neigti. Departamente tai ne pirmas atvejis, kai susidurime su tokiais dalykais, kai pareigūnai yra įtariami vartojant psichotropinės medžiagas darbo metu, ar tai būti apsvaigę nuo alkoholio. Mes visada labai griežtai į šios atvejus reaguojame bei baudžiame atitinkamai, atliekame testus, blaivumo patikrinimus. Jeigu jūs susidurite su nemalonimis patirtimis, kas liečia pareigūnus, visada galite apie tai pranešti LSPD atstovams arba anonimiškai užpildę elektroninę formą. Jūsų įžvalgas mes visada reaguojame ir sprendžiame visus skundus išsamei. Tik tiek, kad nepateikėme jums apie tai jokios ataskaitos, jeigu jums reikalinga tuo atveju jokia kompensacija. Tai ganėtinai jautri tema kiekvienam žmogui ir supraskite mus, tai jau būtų visų pirma žmogaus orumo pažeidimas, todėl pasilikime taikytas drausminės nuobaudas kiekvienas savo. Mes iš savo pusės vykdėme tyrimą ir žinome, jog šią medžiagą mums pateikia ir ją platina visuomenėje žinomi baikeriai, kurie policijos departamento pareigūnus laiko savo priešais ir visais įmanomais būdais bando pakenkti, atlikdami įvairaus pobūdžio nusikalstamas veikas. Tarp jų dažniausiai yra pasikėsinimas į valstybės tarnautojus, pareigūnus bei medikus ir civilius. Taipogi, jau buvo vienas precedentas su departamente esančių pareigūnų, kuris sutiko, jog aš paviešindama jo vardą bei pavardę atskleisčiau jo tapatybę bei istoriją. Tai būtų Andrius Braškius, kuris pamainos metu buvo pagrobtas baikerių grupuotės bei su įremtu ginklu į galvą buvo verčiamas vartoti neaiškios kilmės psichotropinės medžiagas bei atskleisti vidinę departamento informaciją. Ir tai tikrai ne pirma ir ne paskutinė prievartos prieš valstybės tarnautojus naudojimo istorija. Tokių istorijų ir bylų mes turime savo mobiliojoje duomenų bazėje labai daug. Baikerių grupuotė bando visais įmanomais būdais pakenkti pareigūnams, skleisdami visų pirma dezinformaciją apie pareigūnus. Tačiau tai nėra svarbiausia, ką aš noriu šiandien akcentuoti šiame pranešime. Svarbiausia, ką jūs turėtumėte žinoti, brangus civiliai, prašome, kaip įmanoma labiau saugotis šių ypatingai pavojingų asmenų. Baikerių grupuotės narių, kurios labai lengva atpažinti, kadangi jie neslepia savo tapatybės. Jie nedėvi kaukių, jie dažniausiai apsivilkia juodas odines liemenes su vėlos tamsia atributika, vairuoja transporto priemonės su atributika bei motociklus. Jie sparčiai platina narkotinės medžiagas, žaloja Los Santoso gyventojus, todėl jaučiame pareigą pranešti jums, kad vertėtų jų pasisaugoti bei laikytis nuo jų atokiau. Mes kaip departamentas imamės visų įmanomų priemonių, jos nuginkluoti bei stabdyti jo destruktyvią veiklą. Prašome atidžiai stebėti ir jeigu turite bet kokios vertingos informacijos arba esate nukentėję nuo baikerių grupuotės atstovų, prašome kreiptis į LSPD atstovus. Su mielu noru priimsime jūsų pareiškimą ir pasitengsime kaltininkus kiek įmanoma greičiau nubausti. Viskas, ačiū Jums.